Nemokėčiau to daryti, čia glupstva. Aš, pavyzdžiui, net nebejoju, kad mieloji Miss Lietuva, jaunoji ūkininkaitė, Ieva Gervinskaitė, tą moka irgi puikiai daryti, ar ne? Kas čia per vyriški, moteriški darbai? Tai jūs norit su ją pjauti ar ją paguldyti? Geriau, negu neteina pjauti, tai tau bus sunku. Net jeigu aš moku, tai ką man tai įrodyti? Mes laukiam iš jūsų, ponus, jau. Tai mes čia glupstą, kad tu pjautų, ką aš galvoju. Gerai, padarom, įsivaizduokit, jūs abu esat Papos Karlos, ne? Kas? Drošim Buratiną. Tai yra visų ūkio banko indėlininkų svajonė. Perpjaut Buratiną ir rasti auksą. Lobby. Taip. Prašau. Andriu. Nu, dainuojam. Trys. Jogaila. O, dievai. Ir daina. Laikykit. Prašau, užgrokit. Pirmas statas. O gal čia per šaką? Gal čia einam? Ne, ne. Čia užspaust. O, nieko jūs nemokat. Tai duokit. Kur užspaust? Aš palaikysiu. Ne per šaką. Ta kuta šaka prasideda. Čia, va, čia gerai. Ar čia pjaukit? O čia, va, čia pjaukit. Čia pas mane šaka kita. Gerai. Čia, davai, varom. Ai, ne, čia galim susižeisti. Ne, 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 čia pjaukit. Ne, ne, aha, trauk. Trauk. Bože, ne, ne, ne. Jau nubėgu, rudenio palaukėm, tartų mirksnės vasara trumpa. Susitikom, kai paukščiai klykė naktį, troškom vieno nesmilti, o tik degti. Mus liuliavo ir jūra, ir debesys, mėno taip svaikino, Kristina, Kristina. Pažiūrėkime rezultatą.